Šiandien mane remia ne geltonas Kalifornijos belkoholis vynas, o tikras viskis, kurį, nuo kurio aš prisigersiu ir pradėsiu vemt studijų. Jokauju! Sveiki ir ačiū už jūsų remimą, labai jūs už tai vertinu. Šiandien ką tik buvau, vat ką tik atvažiavau iš Ritos Miliūtės, ten buvau pas jos svečiuose toj laidoj, toj bibliotekoj, kur baisiai aidi viskas, bet dar reverbų nuima. Ir esu toks gerai pavargęs, tamsime, gerai prasme, toks darbingai pavargęs. Ir šiandien mano svečias yra mūsų drono operatorius Povilas Stankūnas. Labas, Povilai. Sveikas. Labai malonu tave matyti ir labai malonu tave pavirnysi žuvim. Tu kitena. Aš galiu tavęs klausti, ar tu esi nudaužęs ten nors vieną rusą ar ne? Kaip nori atsakyti? Pagalvok, pagalvok. Ne. Pats ne, bet jau realiai esu davęs įrangos, su kuria tai bus daužama. Realiai vat, turiu vat, žinučių, kur tu prasme. Čia realiai konkrečiai būtų paskutinė daryta kelionė, kurią... Kad, tu ką tik grįžai, kaip aš supratau, ne? Tas ką tik maždaug prie savaitę dvi, maždaug okay, plus minus. Okay, okay. Tai iš esmės taip vat, susidėliau taip pat, žodžiu, kai prieš gerus metus laiko buvo vasara ir maždaug dariau tas pirmasis savo žvalgybinės užduotis ir kaip pat ten randi kažką tai ir turi tą idėją, galėčiau, nu va, čia va, tuos, ne, va tai, va, nuimt ir padaryt orkams realiai milijonas, du, trys eurų žalos. Tai va, ta prasme, tai va, gimė idėja susikonstruoti savo darbių, kurie galėtų, va, pavyzdžiui, va, atlikti tokią užduotį. Buvo vienas va, kelionė į lapkritį praeitą, tada va, dabar, kur va, nu, sukonstravom jau antrą versiją. Visi prašau, tu pasimenu, buvo prieš kiek laiko, prieš 10 mėnesių, prieš 8 mėnesių? Pažiūrėkit, labai įdomi laida su Povilu Stankūnu, tiesiog įsiveskite. Taip, aha. Tai kažkas tokio. Ir dabar va, pakonstravom tokį vėl va, antrą versiją, piktas katukas, kuris čia, neša FPV first person view. Taip. Taip, pirmas mens tas visas patirtis, nes dažniausiai... Aš atsiprašau, aš galvoju, kad gal yra žmonių nauji, kokie nors remiai, kurie nežinau, kas aš įvesiu trumpai į kontekstą. Povilas Stankūnas dirba Ukrainoje, jis yra vienas, drįstu teikti, geriausių Lietuvos dronų išmanytojų, jų konstruotojas, jų visos ekosistemos išmanytojas, aukso vertės žmogus, ir jis labai daug dirba Ukrainoje, ir jis ten... Treniruoja ir veža dronas, ne? Jo. Ir dabar... Taip sakant, jeigu jūs nenorit, kad jūs pasivytų, jeigu jūs norit su juo susipykti, žinokit, jūsų mirtis bus nuo kažkokio zirzenčio kvadrokopterio. Gerai. Gerai, tai konkrečiai yra taip pat. Susidėliom, susiradau kolegą, taip pat vat, irgi labai kompetentingas, kur vienas kitą papildom iš skirtingų, vat, pavyzdžiui, žinių bagažų. Pasikonstravom vat, piktų širšių, vat, kurie, vat, pavyzdžiui, lėktų labai greitai ir neštų galingą turinį, tarpsime, turėjom nei 4 kilogramų, iki 4 kilogramų. Čia daug velniškai yra. Taip, tai tarpsime, 4 kilogramai 8 minutės skrydžio. Jeigu dėsi kokius 2 kilogramus, galėsi ten 2-gubai, 3-gubai, tarpsime, realiai kai skraidėm, darėm testus, maždaug nuvarai 14 km į priekį, dar užtenka dar 10 km grįžti atgal su 2,5 kilogramo. Tai realiai darbinis atstumas, jeigu one way trip, iki 2-5 kilometrai. Taip. 2-5 kilometrai, jeigu, tarkim, pavyzdžiui, varysi ten... Čia jau prasideda skaičiavimai, derinimai ir, taip prasme, jau... Ar tu dėsi 2 mažus, ar ten 4 mažus, ar ten, žodžiu, taktikos. Tai, žodžiu, teko nukeliauti, teko pagyventi pusantros savaitės pafrontėjai, teko va, tos bandymus daryti realiai poligonės, kuris realiai yra nuo 13-15 km nuo fronto, tai skraidėm vos ne kiekvieną dieną tai ant aktyvių, va, pavyzdžiui, radarų, ne tai, kad radarų, bet du jammerių, kur, pavyzdžiui, skrendi, tai GPS yra, tai GPS nėra, ten varijuoja aukščiais, atsiranda, dingsta, tu prasme, tokios nuansas. Kažkas šitoj studijoje pasakė, ar čia Vaidas, ar Džinas buvo kažkas, kad į tai taps vienu iš pagrindinių drono piloto taip. Įgūdžių jausti džeminimą ir grįžti, išvengti jo, ne? Taip. Nes, va, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, nuo pat pačios pradžios buvo siunčiama daug dronų. Buvo perkama ir siunčiama labai daug dronų. Ir, va, pavyzdžiui, viena iš, kaip pavyzdys,
kai tu mokai kariškius, tu pirmas dalykas tu turi išmokyti ne tai, kad va, tiesiog va, kaip skraidyti, bet kaip va, gar kebėti įvertinti situaciją, kai, pavyzdžiui, važiuoji su mašina. Tai tu turi pajaust, kada tau mašina slysta, kada tu tą kontrolę prarandė, kada, ką turėtum pasidaryti, kad jinai vėl va, grįžtų. Mhm. Nu, tai panašiai, va, pavyzdžiui, su to valdymu. Mokymai maždaug tie pilotavimas, kaip, va, pavyzdžiui, susižiūrėti tam koks džeminimas, nes tų džeminimų dar yra skirtingi visokie tipai. Ant vieno galėsi grįžti, ant kito nelabai jau, ant vieno ten tau dings vaizdas, bet bus kontrolė, ant kito tiesiog dings kontrolė ir ta prasme jis ten nulėks taip pat ir tu dar matysi. Turiu, galėsiu pasidalinti įrašais, maždaug kai vat, maži pigus droniukai, nu realiai tas pigus, tai dar pigus pigiam nelygus. Tai maždaug apie, jeigu įsivertinim kainom, ten iki tūkstančio, apie tūkstantį maždaug stovi tankas, bum, mhm. nebėra tanko. Mhm. Tai įsivaizduok, jeigu su tūkstančio eurų vertės na, tai prietais... Nėra kalba. Gali... Tai čia Jonas Omanas, ir vėlgi pas tą pačią rytą redaguotą, tarp kitų, nors ir neturėčiau, redakcijas, prašau, nors ir neturėčiau reklamuoti, bet nes mano konkurentai, bet reklamuoja, nes jie geri, gera kebra. Tai Jonas sakė, tu jis sako, įsivaizduokit svedinys artilerijos, 1.5 ten, 1.5 ar 1.5 jis sakė ten, 80-100, o dronas FPV, tai ten netgi mažiau negu tu sakai, čia yra ten yra dabar, 4-600. Taip, yra dabar skirtingi tipai. Tai čia dabar, pavyzdžiui, ten mažesnis, didesnis skirtumas tarp jų tai, kiek jisai paneš, kiek jisai nuskris, kiek, kokį jį sudėti komponentą ir panašiai. Dabar kad tiesiog lengviau visą tai suprasti, tai paimsiu tiesiog alternatyvą su mašinom. Tarkim, tau reikia, kažkas nutiko, tau reikia transporto priemonių. Nu, daug, mažai, tiesiog transporto priemonių. Gerai, susirenka savanoriai, susirenka žmonės, kurie nori tau padėti. Ir, tarkim, nu, nesispecializuoja mašinos, nu, bet tiesiog skalbimas, mašinos. Ok, pasiėmam daug mašinų. Nuperkam ir dabar va, du keliai. Pirmas kelias daug pigių, antras kelias mažiau, bet gerų. Su tuo daug pigių atvešiu tau daug pigių mašinų. Tarkim, dauguma jų bus užkaltais varikliais. Tarkim, ten bus dauguma, ten tarkim, kažkokios problemos nevažiuoja. Ten kažką taisyti, dar kažką daryti. Ok. Pirmo atveju tu turėsi tokią situaciją, kad atvežia žmonės. Super, jėga, šaunu, ačiū, pasifotinu, padėkojam, jėga. Gerai, ką dabar daryti su tom visom mašinom, nes ir jos vietą užima, ir jas reikia kiekvieną prasėjti, susižiūrėti, ko jai reikia, kad ją prikelt. Mhm. Ir va, tokia va, nauja bėda. Antro atveju, tu turi tokį variantą, kada va, mažiau, bet visos veikia. Tai dabar, va, pavyzdžiui, tarkim, nežinau, gal pamini, gal nepamini, esi berods kalbinęs Vygantą Usinską. Žodžiu, irgi apžvalgininkas, tikrai žiauriai, super, duper, taip savo pasijuot, pavyzdžiui. Žinių radijo čia buvo? Nežinių radijas, man atrodo, buvo į laidą kvietęsis. Nu, žodžiu, yra toks vyrukas, kuris tikrai protingai pakalba ir, va, pavyzdžiui, man patiko jo vat, paskutinės mintys apie vat, visą tą dronų įsivertinimą, maždaug, kad žiūrėkit, privežta labai daug, tam tarkim, kamikazinų visokių pigių ir taip toliau. Kur rezultatai, kur skaičiai, kur DVR ir taip toliau. Labai teisingi klausimai. Mm. Labai teisingi klausimai, kuriuos man norėčiau, kad žmonės labiau pradėtų uždavinėti. Nes, at, pavyzdžiui, tarkim, jeigu aš, tarkim, duodu tau kokį nors pigų ir mažai patikimą įrankį, tai klausimas, kiek jis tau padės atlikti kažkokį rezultatą. Jeigu aš tau duodu kažkokį šiek tiek patikimesnį įrankį, jau tu tą rezultatą tau lengviau bus padaryti. Per paskutinė kelionė man va, teko kalbėti su pilotais, su inžinieriais ir su pilotais. Su inžinieriais, kurie gauna tuos visus dronus, kurie būna priperkami ir paruošia juos dronistams, kurie jau keliauja į frontą ir jau iš ten skraido. Mhm. Iš ten skraidimas nesiplėtosi labai, ten labai toks specifinis skraidimas, nes ta prasme tu ten negali tiesiog asistuoji vidurį lauko ar vat, kaip standartiniai pilotai skraidai. Ne, tu ten vos nedobėjai pravesti laidai, kai, vat, pavyzdžiui, čia vat, kabeliai tai lygiai, taip pat, vat, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, kokią nors lūšnoj rūsį sėdėtume, 10 metų pravestas laidas, antena kažkur ten į šakas, ten į kabintą įdėta, kad tiesiog nesimatytų. Nu ir vyksta darbas. Tai teko pasikalbėti, teko išklausyti, teko diskutuoti ir teko suprasti, vat, kad yra, tarkim,
problema, kurią galima būtų labai lengvai išspręsti. Mhm. Tai kaip pavyzdys, pavyzdžiui, tarkim, šiuo metu, kadangi tas va, bumas FPV dronų, nes, pavyzdžiui, kai buvo dalykas su Mavikais, tai viskas lengva. Taps, nieko ten baisiai gilintis per daug nereikia, tiesiog, o, Mavikas ten toks, ten autelis ten koks ten toks, daro tą, viskas labai paprasta išsirinkti, kuris tau yra reikalingas pagal tavo poreikius. Bet dabar, kai prasidėjo visas tas savadarbių reikalas, tai įsivaizduok, kaip, pavyzdžiui, mašina būtų surinkta iš detalių ir čia jau prasideda tas vat, konstravimai ir čia jau labai daug žinių reikia, kad tu galėtum pasidaryti tai, kas tau bus naudinga. Nes, va, pavyzdžiui, tie visi savadarbiai, jų originalioji paskatis yra tiesiog filmavimas, uždėjai GoPro kamerą ant to drono ir varnėjai. Tai, va, pavyzdžiui, dabar tas adaptavimas į karo lauką, jeigu įmė pigiausius variantus, tai reiškia, kad pigiausi motorai, pigiausi ten kokio vaizdo transliavimo prietaisų ir toliau, pigiausi motorai greit perkais, gal kažkas užtrumpins, gal kažkas nelaikys, gal kažkas sukels problemą. Ir man realių atvejų teko girdėti, du įsimintiniausi pirmas, kai ant dronas pakilimo metu su bomba pakyla ir sproksta vos ne tau čia ir dabar. Antras atvejis, kada... trys. Antras atvejis, kada tau reikia lituoti droną kasuose per apšaudymą. Trečias atvejis, kada tu pakyli su ta bomba ir jis va tai va visas drebantis ten... Jie tam nėra pritaikyti. Mm-hmm. Tai kai tu bandai, ta, pavyzdžiui, tas pasus su Mavikais, kai pradėjo tam tos vogus kišinėti ten 400... Vogus čia yra granato pavamzdinis, 40 kalibro. Taip, ten apie 300-400 gramų kažkas tokio. Vieną uždeda, nu okei, du uždeda, jau vis ten vos, ne, vos paskrenda. Tai va čia va, prasideda tie visi niuansai. Tai visai Facebook'e akcentavai, kad kokybė turi būti, nes taip geriau, nes labiau atsiperka. Užtikrina ta prasme va tą, kad tau nereikės apkasuose per apšaudymą lituoti trono, nes kažkas neveikia. O nepamiršai dar kaip lituoti reikia, ne? Šis laikais taigi yra tie sujungtelės tokios. Taip. Yra visokio, bet, pavyzdžiui, kai žaidžiu su savo darbais, nes, pavyzdžiui, pas labai šmaikšti situacija. Tarkim, susikonstravom tuos vat, savo septynis durniukus, tai prieš važiuojant į Ukrainą aš juos turiu išrinkti dalimis visiškai. Ir važiuojam. Dabar parantinti ant Lenkų, klausom. Taip, važiuojam per Lenkijos pasienį į Ukrainą ir pirmam pasienį ateina... Tai iš Lenkijos į Ukrainą, taip, ar iš Lietuvos Lenkiją? Iš Lenkijos į Ukrainą taip, konkrečiai. Taip. Ateina pirmi ten tie vat, inspektoriai ir ten pareigūnai, okei, ten pasižiūri, viskas tvarkoja, viskas kaip super duper, o ką tu čia vieši, ką darysi, nu, aš čia su dronais dirbu, ten mokau, ten taip toliau. Šiaip pas Lenkus, jeigu užtaikysi, tai užtaikysi ant tokių unikalių atvejų, kur jeigu tu pasakysi žodį dronas, tai jie ten taip užsitrigerins kažkas ten, dronas. Čia rimtas atvejis. Buvę man taip. Tai, o kodėl įdomu? Nežinau, tiesiog pas juos ten... Gai, pas juos tautosako yra, pas mus, jeigu yra boružė ten, ar uodas vandens nešė, tai pas juos dron pšilicevšis siganuvšė. Tai va, tiesiog, nežinau kaip, kodėl, bet tiesiog esu buvęs tokius atvejus. Ir va, buvo dar kitas, va, šiuo atveju buvo taip, kad, pavyzdžiui, o gerai, tu čia, ką, žiūrėjau, gerai. Čia dar mažiukai dronai, o, parodysi gal, jo, imk, akinius, susidėsi, pajungsiu. Parodai, faina, viskas ten super duper, ateina iš muitinės inspektoriai. Pasižiūri, nepraleisiu, varyk namo. O motyvacija ką? Tu čia veži dalykus, kurių aš nežinau, kiek jie kainuoja. Žiūrėk. Čia yra vat, savadarbis dronas, aš jį mokymo tikslais, mano įrankis darbo. Ir tu apeliuoji jų sąžinę dėl to, kad jūs padedat karo krečiamai? Aš jiem bandau išaiškinti, pirmas dalykas, gerai, tau reikia dokumentų, kad ten tiksliai žinoti tą visą vertę, taip toliau. Žiūrėk, čia yra savadarbis dronas, kurį aš pats susirinkau. Tai dabar, va, tarkim, ten toks va, komponentą susidėjau. Gerai, man dabar vertinti tiesiog komponentų šitą visą vertę ir taip toliau, man ten dar darbą savo vertinti, nevertinti, prasideda tokios visokios diskusijos ir nieko nežinau, viso gero. Sovietija kažkokia. Taip.
Tada jinai nueina, tada prieina prieš tai buvęs pareigūnas, kuriam, nu, šiaip netaip man pavyko susikalbėti. Aha. Žiūrėk, aš mačiau, tu dar per ten važiavai, per tuos kitus punktus, o ten tave čia pirmą kartą, ne pirmą, aš čia 11 kartą važiuoju, pirmą kartą man taip aiškina. Nu, tai siūlau važiuot kažkur į kitą punktą. Saubas. Nes ta prasme... O kalbi lenkiškai ar angliškai? Angliškai. Nenusisiekė žodžio, vaikai mokinkite savo anglų, lenkų, rusų, visų kalbų, kalbos yra gerai. Tai rusų, žodžio. Rusų nereikia mokytis, nes nekenkia psichikai. Nu, iš esmės jo. Okay. Iš esmės jo, taip. Nu. Tai esmė tokia, kad, pavyzdžiui, važinėjom per Lenkiją, per visas 11-12 kelionių, kiekvienas kartas unikalus. Kiekvienas kartas su jų pasieniu yra unikalus. Ta prasme, kelionė, aš skaitau, pavyzdžiui, kad viena kelionė, tai du kartai, nes tu atvažiuoji ir tu išvažiuoji. Tai kiekvieną kartą per 20-24 kartus viskas unikalu. Atvažiuoji ir kiekvieną kartą viskas kažkas kitaip. Tai tas jų sistemos nebuvimas ir toks padrikumas, tai holy... Kalbant apie padrikumą, čia tai, kad tu čia tokį intro ilgą, jis buvo padrikas, bet aš nesakau, kad neįdomus, susistematizuokim. Aš turiu, aišku, tau keletą klausimų. Tu šiaip jau supranti, kad tu nepatiu tos dūdos, kad jūs durniai tankai jau viskas praeitis, jie nereikalingi. Nes, ir taip ir ne. Ir taip ir ne, bet žiūrėk, aš noriu pasakyti, kad šitam kare oro komponentas nedalyvauja. Mūsų atveju mes Lietuvai, nu, tikėtina, pasikliausim NATO oro komponentų, kuris yra stipriausias pasaulyje. Taip. Ir dronų, su pagarba dronams, vaidmuo, jis neišnyks, bet taip. Jis tokiu būdu sumažės, nes, nu, bombonešis nebijo drono, ne? Dabar žiūrint kokio. Tiesa, jis bijo dronų, kai jis priparkuotas kažkur šitam aerodrome. Taip. Kitas dalykas, jeigu taip toli nenuskrisi. Okay. Mhm. Jeigu tu užtaikysi, pavyzdžiui, dar, čia jau prasideda visokie tam tikri dalykai, kurie, jeigu bus plėtojami, ten dar implementacija su AI-imu, nes įsivaizduok, kas, jeigu aš pasidaryčiau reisiriuką, kuris gali vežti... Ką tokį? Reisir lenktyninį savadarbį droną, kuris laisvai... Šitas sportinis, būtent lenktynis. Taip. Tu žinai viską, o žmonės nebūtinai. Tai tarkim, padarau, kuris va, tiesiog va, iš vietos va, taip va, gali 2.40. Greitis. Mm? Kilometrų per valandą. Tiesiog, va taip va, nuskrenda. Tai jie 4 litrai, 2 buteliai po 2 litrai. Gali patikrinti greitį. Ką? Gali patikrinti greitį. Na, 120, 130, 40. Šiandien labai pagreitis didelis. Taip, ir įsivaizduok, jeigu tu... Čia... Tiesiog kaip elektromobilis. Iš vietos lyg niekur nieko. Jeigu tu implementuoji dar jį AI-ų, trekinimas ir panašiai. Gerai, tarkim, pavyzdžiui. DI, dirbtinį intelektą. Taip, dirbtinis intelektas. Apjungi pilotavimą su juo ir, pavyzdžiui, tarkim, gerai, kad tarkim, kad pas pakylė, bet žinai, vat, pro čia kažkur atlieks. Nes mums buvo mintis, vat, pavyzdžiui, šachedų gaudimas. Tu drąsiai galėtum pasidaryti, vat, kuris... droniuką, kuris galėtų aplenkti ir panašiai, ir galėtų, vat, pavyzdžiui, ant tokių greičių pačiam pilotui gaudyti ir įskristi, ten, nu, čia yra tikrai labai sudėtinga. Tai jeigu tu implementuotum dirbtinį intelektą, į vat, vat, maždaug įdėję, tarkim, kokią pigą kamerą, vis tiek jis ten šilumą generuos, o jau taškelis, taškelį užlokinį, varyk. Čia tam, būtų... kad su jis atmešė būtų, taip, bet šachedai labai pigus taip. Yra. Tai šachedas pats jisai nėra baisiai. Bet jis gali žalą padaryti brangį didelę. Taip. Ir kad jį numuštum, tai kainuoja. Tai kainuoja labai daug. Jo, nu, jeigu raketa, tai labai neadekvačiai, bet aišku, jeigu iš kulipkamioto plieksi, tai tada okei. Okay. Kiek žinau, jeigu neklystu, tai ten nuo 100 iki 1,5 tūkstančių. Tiesiog paleidžiama taip. Tai įsivaizduok, jeigu tu padarai va, tokį savadarbį droniuką, softas, ten užmeti kokias 0,5 svorio, kažkokią skeveldrinę, dar kažkas tai tokio.
Nu ir va taip vat galėtum jos vat, medžiot. Mm-hmm. Turėtum vat... Man priminė, žinai, kai V1 vokiečiai leido, V1 kruizinė raketa buvo, V2 taip. Buvo balistinė. Tai jos buvo netikslios ten tas gyro tas aparatėlis su kompasu, bet juos įsigudrino britų pilotai numušinėti ne tik šaudydami, bet ir drąsesni ir daugiau patyrę priskrisdavo visai šalia ir savo sparnu, V1 sparną pakeldavo arba nuleisdavo ir jisai jau tada nueidavo ten nuo Londono kitur. Tai čia vos panašioj situacijoje galėtum implementuoti ir vat, unikalumas dronuose šiuo metu vat, ir yra tas, kad, pavyzdžiui, tai yra pakankamai naujai iškilęs dalykas. Jis šiaip egzistavo jau seniai, bet dabar jisai realiai su kiekvieną dieną plėtojas, nes vis kažkas kažką bando, naujo daro, implementuoja, žiūri, veikia, neveikia. Ir atsiranda vis kažkas naujo. Tai, vat, pavyzdžiui, tarkim, kaip vat, su kolega ten prieš metus laiko pradėjom žaisti su retransliacijom, jau visa tai yra implementuota, nuvažiavau, testuojama tikrai įvairios variacijos, tam, žodžiu, techniniai dalykai. Labai nesigilinsiu, bet maždaug dalykai tikrai juda, teigiama linkme, super duper. Būtų linksma užkabinti tai, vat visą šitą dalyką, kai nuvažiuoji, bendrauji, kalbėjimą, matai tenais ir pas mus. Pas mus dabar kol kas yra ta stadija, kada tiesiog žemesnio, gal tiesiog ne iš pačio viršus, bet iš apačios maždaug žmonės rašo, šiek reikia, matom, norim labai ir taip toliau. Iš kažkur iš vidurio minimaliai, jeigu jumsi kažkur iš viršaus, tyla. Mhm. Tai ta prasme... Tu kalbėjai apie pagalbą dronų vystymui taip. Lietuvoje. Taip. Ir ne tik, kad dronų vystymui, bet ir implementavimui į mūsų kariuomenės, ta prasme, arsenalą. Nes, pavyzdžiui, įsivaizduok, kaip pavyzdys, prieš pusantro mėnesio, jeigu neklystu, nužiuosiu laiko, buvom tam tikruose poligonas, bandymai, ten kažkokios pratybos, atvežtas radaras už milijoną, su slopintuvu ir panašiai. Nu, gerai, ten skraido vieni, skraido kiti, mus ten pasikvietė ten bandymų. Tiesiog pasižiūrėt, kaip čia kas veiks, jie nesiveikė, ten taip toliau. Gerai, skraido vieni, mato, skraido kiti, ten mato, ten kažkas ten kažką džemina, nedžemina, slopina, neslopina. Gerai, davai, pasibandom ir mes. Nu, pradžiai gal gaila būtų daužyti, jeigu ten iš karto viską atjungs. Nu, davai, į ranką pasiėmėm, vat, pakeliam, nu, pajungti. Algirdai veikia, neveikia, veikia, veikia. Kaip čia? Gerai, padinam žemės, gerai, pasikeliam. Radaras nemato, slopintuvas neslopina. Dronas už 1000 eurų. Nu, su centais. Mhm. Tai, ta prasme, įsivaizduok. Pirmas dalykas, jo... Nu, čia tiesiog, kad žaidė, eksperimentuoji, žaidė su variacijom. Komponentų variacijom, su nustatymas, kad jis ten gerai veiktų ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, radaras ten už tokias kosminės, tipo, paprastų droniukų. Ir, va, tarkim, įsivaizduok su to droniuku, va, ne šiai 4 kilogramus. 8 kilometrus. Gerai, uždėt 2 kilogramus, bet jau varysi ten 24 kilometrus. 27. Čia priklausys nuo vėjo. Jau ir, va, pavyzdžiui, dar implementuokim dar kokį signalo retransliaciją, tu varysi pažemiui. Tavęs niekas, nei fiziškai, nei radaros, niekur nepamatys, tu galėsi va, įminę taikinius. Ir žeminimas neims pažemiui? Jeigu atitaikai variacijas jo. Nes apie vienas iš dalykų, va, pavyzdžiui, ką su kariškiais diskutavom ir gilinomės. Tai realiai tas vat, slopinimas. Dabar pagrindė eina vat, kas analogas realiai. Ir vienuose vietose veikia vieni variantai, kitose vietose veikia kiti variantai. Nėra to, kad, vat, pavyzdžiui, vienas kažkoks tai variantas viskam veikia. Ne. Tiesiog, tu turi, vat, pavyzdžiui, vat, stebėt spektrą, analizuoti, žiūrėt, vat, tas veikia, tas neveikia, naudoji, veikia. Gerai, vėl reikia kažkiek tvarkos įvesti, ne tavo padriką, bet įdomu pasakymą. Grįžkim į konkretybės Ukrainoje. Iki šiol nėra jokių priešnodžių prieš lancetus. Taip. Čia yra baisi problema. Labai. Ir klausimas tau, tu, tarkim, tu žinai, kaip būna, kaip Catch Me If You Can filme DiCaprio su Tom, su Hanksu. Kai DiCaprio pagaliau buvo pagautas, jis pradėjo dirbti su vyriausybinė įstaiga, man atrodo, CIA, kuri gaudė tokius kaip jis, taip. Frauderius.
ir apgavikus, ir counterfeiterius. Tai įsivaizduok, tu dabar toksai, ir tave pasigauna ukrainiečių antidroninę kokią nors firmą, sako, tu labai gerai žinai dronus. Ką tu pasiūlysi, kaip juos geriausia numušinėti? Pirmas dalykas... Ir tik man... nesakyk, kad tokių kalbų ten nevyksta, taigi ieškoma turbūt desperatiškai, ne? Taip, pirmas dalykas jau man siūlė darbą. Taip. Ta prasme, buvo gan linksma situacija ir kiek buvau pasimetęs to vietoj, nes ta prasme, mes ten pafrontai, ten tuose poligoniuose bandom, ten skraidom, ten pamatė Hebra, wow, čia tikrai gerai padarė, tipo, prieina vienas ten iš tokių komanderių, kiek nori mėnesį. Aš taip... Tiek noriu, ką, alga, ta prasme? Ja. Kad, o ką siūlė, ta prasme, tai būtent ten dirbti, kur sakau? Taip, būtent va ten dirbti. Tai aš taip maždaug žiedą parodau, lem ir žinok, būtų tikrai įdomu, bet visas gyvenimas čia pastatytas. Na, aš suprantu, bet tu gali ir ten, žinai. Tu supranti, kad tu turi geriausią ekspertizę, prausą ir taip toliau būti. Ten tam lauke ir tu esi neįkainojamas ir antidrono warfare. Tai vat, pavyzdžiui, kas liečia jų gaudimą, čia jau aš pats su jais nedirbęs, nes ta prasme, čia vat, dažniausiai tu pasiemi komponentą ir jį analizuoji, iš ko jis sudarytas, kaip jis veikia ir panašiai. Čia dar linksma istorija išlenda. Kai atvažiuoju iš ten pas juos, ten vieną, dvi dienas praseina ir atneša man, žiūrėk, čia yra rusių nesprogę kamikadinai, pasakyk, ką manai. Lancetai yra bet kokia kitokia? Ten jau savo darbiai dronai. Okay. Gerai. Nieko prieš, jeigu aš juos išsirinksiu. Jo, viskas tvarko. 5 minutės, okei, komponentai ant žemės sudėlioti, gerai, čia viskas, čia nieko naujo, čia nieko naujo, čia standartas, šitas kažkaip įdomu, pasiemu komponentą, etiketė uždėta, serinį numerį ir panašiai. Gerai, kažkaip keistai, paguglinau pusdienį, atradau, čia parašyta viena, internete kita, pasijungiam per analizatorių visai kas kit. Nu, tiesiog, ant etiketės užrašyta visiškai. Metų pėtsakos gamintojo. Ne tai, kad ten realiai jie pasidarė gamyklą, kur surinkinėja patys, pavyzdžiui, ir patys save mulkina. Ta prasme, ten realiai